Dabar klausomės kito poeto eilutės. Tuščiojo viršum užupio tvenkės neauštantis rytas. Kalinauskas šiaip turėtų būti. O iš tiesų Aidas Marčėnas 1994 metų laureatas. Bet pagal abėcėlę Kalinauskas. Tai aš sumaišiau, bet ką dabar padarysi? Tikrai sumaišiau. Temsta ir šąla, ir rūkas nuo didelės nepažįstamos upės aiman, to, kas buvo ir to, kas yra susipynusių, nebelieka saldu. Ir keleivių dingojas, jėgų nebėra prisiminti net tuos, kuriuos myli, kurie tą ugnelę kūrena, anata, kelrodį žiburėlį, jau visai nesvarbu, kuriame iš pasaulio. Regėjimai. Vasario speigas, dūmas nyksta neblaškomas, mirs sidabrinis, su dūmu veik nesusipynęs kryželis dangumi nuslysta, žodžiu žiema ir įtarumui tiek laiko, tiek erdvės pristinga, todėl pažvelgti Vilniaus rūmai sužaižaravo ir pradingo. Neįmantrų žirgais ir keliais keliauja debesis tamplieriai, dievulio utėlės krašteliais naktinio abito kalnieriaus ir nieks ant jų dėl to nepyksta, net senio žaibas nebepiktas, nors kartais rodosi ten vyksta žiaurus religinis konfliktas. Raudonas vakaras jo mėlio nesuderėjęs neįpirksi, naktis artėja žiburėlio, akis nubudusi sumirksi toli arčiau. Pro miglą tiršta pasaulio kontūras dar matos, raudonas vakaras numiršta, kaip išdidus aristokratas. Žvarbu, gal 19-asis, gal 20-ojo pradžia, įsibėgėjus nelabasis, sidabro šarvais jo valdžia įsigali, bet rogių vėžės dar bėgta vilkės gan liesos ir mėno pjautuvų atrėžęs tave ir tamsą nuo šviesos. Kodėl šitą renkuosi? Matau, kaip jis žymimas didžiuoju tragedijos ženklu. Jaučiu, kad visos jo klaidos teisingos. Girdžiu pavyduliaujančių neišmanėlių pašaipas. Žinau, kad jų bus teisybė. Angelas. Už to sapno laukas plynas, už to lauko upės vingis, o už vingio amžiais vingės susapnuotas vynuogynas, už kurio vėl plynas laukas, už kurio vėl vingis upės supas angelas nutūpęs nakčiai mirštančiai į plaukus, sektų toliau, už lauko plyno vis tas angelas nuplikęs visais vingiais, užsilikęs ten, kur vakar valkatavo, išmestas iš angelyno už skolas. Skolos tavo. Jazminui ir varnalėšų. Tau, jazminė po langu, ir tau, varnalėša, už kluono kalbu atmintį nušviečiančiais žodžiais. Jums ir erdvei tarp jūsų, ramunėmis kvepiančiam klevui, spinduliui pro pasipūtusius vasaros debesis, vištų išmatoms, tuopų pūkams, numanomiems gandro ratams dangui ir karkvabalių trajektorijoms, tai bus, dar ir man, trimečiui berniukui, prie šulnio visagalio rykšte, gyvai šaižančiam per blauzdas, šiandien mirusiai gimnazistei, greitam, beprasmiškam ir vis dėlto stebuklingam gyvenimui skausmo iškreiptų veidų, su neapykanta susimaišiusiai meiliai,
neramiai, sąžiniai ir alkanai sielai, susipynusioms su judviejų varnalėša Jazmine, trumpam sukaupta amžinybė, vis labiau mūsų, vis labiau ir labiau mūsų karklais apleistame mirusiųjų pasaulyje.